Labadiena, šią sekmadienio popietę kviečiu praleisti su OptiBet A-lyga. Čia laikinoji sostinė jūsų ekranuose Kaunas, Lietuvos futbolo federacijos Kauno treniruočių centro stadionas. A-lygoje sužaidęs kol kas žaidėjas. Dabar Gegelman Litauen komandos ataka. Geras perdimas šiame Čerašvili. Reikia smūgio ir pirmasis įvartis jau penktąją minutę. Kauno rajono Gegelman Litauen ekipa veržiasi į priekį. Ir Levanas Mačerašvilis grįžęs į startą po rungtynių prieš Vilniaus Žalgirį, kuomet jis kilo nuo suolo. Tikiuotė po praleisto mačo dėl kortelių. Čia Sūduvos komandos bandymas. Vorobcovas, Panevėžys nugalėtas, na tik prieš Kauno Žalgirį iš to pirmojo ketvirto. Komandų nepavyko laimėti, čia puiki galimybė ir kaip. Kilis, perdumas į dešinę, čia jungiasi Karkauskas, galimai potenciali pavojinga ataka, Klaudijus Upstas. Tomsonas gavė. Mačerašvilis, panašiame taške ir kuomet pelnį vartį buvo gavęs kamulį, dabar variantų smūgį jokių, smūgį susitaktas į skampinis. Ir čia momentas. Ir galiausiai žalgiriečiai ten išrašė didžiausią pralaimėjimą namuose Džiugui. O čia rezultatas yra lyginamas 58 minutę. Avio Uzmendi išnaudoja šansą. Ir Marijampolė Sūduva lygina rezultatą. Dar kartą ši situacija. Ir ten pakeisi Marijampolės komandos žaidimą. Ir galiausiai viskas baigėsi įvarčiu, tiesa čia nuošalės panašu nėra, Nauris Petkevičius ir žalės. Čia Ignas Pūkas, aktyvus, turėjo momentą pirmajame kilne. Ignas Pūkas, na čia vėl toks atrodo, kas aktyviau. Ir čia galbūt nekiek akmenys į Gegelman Litauen komandos žaidimą. Tačiau pirmą kelinį Sūduva ir kol kas ne viską pavyksta išsrėpti jiems. Vienas vienas, laiko dar yra, tačiau jau 81 minutė. Makasis, manau, pasirašytų kauniečių treneris. Čia dar vienas. Kailas Pensas po keitimo pasirodęs kupinas jėgų, anglo spyris į vartus. Yra žaidimas. Atakos tai vieną, tai į kitą pusę. Sūduvos komandos išpolis Romensas, dabar jau jo bandymas. Laikas iš tikrųjų smagus. Tų jėgų jau matosi, kad šiek tiek trūksta tiek vieniems, tiek kitiems. Ir čia unikali galimybė. Jei neklystų, jis ten buvo. Tie prie pabaigos pridėtas laikas ir dabar jau veiksmas keliasi čia. Levanas Mačerašvilis neįmušytų. Įmuša tau. Kailas Pensas 2-1 94 minutė ir iš tikrųjų neįtikėtinos rungtynės. Bent jau jų pabaiga fantastiška. Nebuvo net kada pažiūrėti to pakartojimo, kuomet Sūduva neįmušė. Levanas Mačerašvilis padarė viską, nuo Kailas Spensas, Andrius Kerla patenkintas. Patenkinti, aišku, yra ir Gegelman Litauen komandos atsarginiai, bei žiūrovai triumfuoja ir Vilius Armalas čia viena koja. Tikėkimės nieko rimto gynėjų. Gegelman Litauen ekipa iškovojo pergalę 2-1.